Уже диким дачу вірила, па чу притулявся буду. О, юс тікрес вірес, респектукас. О, ман атроду, кад юс тікрес придуркас. Чу вірила рейке нужудити тілі, і слюкінти нактів нугалабіті м'яканча. О, аж манау, я рейке тайп нугалабіті, кад китом чу вірлом збуту помока. Ір кад жіноту, карешке пізделін телефону. Рейке та чу вірила пагробті, ацвешті чай і вишпривартауті, по дукар кіхвянам. А пото нужудити. А пото мес висі драугішки галєту мя сувальдіти. Нігаршуля. Tai jūs dar pasiūlykit šios padrytiškams. Gerai, gerai, nevalgysim. Vegetaras, mat. Karočia, tai. Operaciją pradedam dabar. Mašiną vairuosit jūs, nes negeriat. Aš su jais eisiu vidu. Varom. Labą vakarą, galiu trumpam užeiti. Jūs tikiuosi viena namė. Taip, o ką? Aš elektrikas. O, tai Zaivy, sutvarkysite elektrą. Užeikite, kaip tik ištuko nieko pirozetė neikišu. Jūs žinot, kokie tik ištukai? Taip, pilnas portfelis kištukų. Girdit, paškas. Nu, va ir sakau, gal kištukas lievas, kišau, kišau, o jis nelenda, žiūrėkit. Aha, tai mes jį. Įkalsit? Nu jo, biškį įkalsim, biškį pagriešim. Duokit, palaikysiu. Jau sutvarkėt? Jo, va, pradėjau, kaip tik radau rozetėje, sulindusi šitą šaliką. Gerai, kad ištraukit. Nu, kaip jau lenda kištukas? Nu, dar nebandžiau. Ne, nu, bet kaip aš pažiūriu. Blėt, kokia aš graži. O jums aš graži? Graži. Tai tada dar sietyną patvarkom, gerai? Nu, gerai. Kažko striginėja kartais. Ateikit ir padėkit man atnešti stalą. Nu ką, ponas, stojat ant taburėtais ir tvarkot. Sakau, labai laiku iš čia pas mane atsiradote. Nu ką, davai, davai, lipam, nedelsiam. Nesudaužom liustros, gerai? Palaukit, aš jums padėsiu. Nu, koks jūs nerangus? Vaizdau! O tačiau virla pasirodo su kiaušais. Nu, nieko baisaus. Tu esu suksimis kaseką. Mygum atsikausit. O, blėt, jūs koks augustit? O dar liko? O, jahujenai graži. O, iš kur koksas? Iš Norfos, blėt. Karočia, mes dabar jos nežudom. Kol jį be sąmonės, vežamės pas save ir prievartaujam, kaip sutarėm. Galim ilgai prievartauti. Nu, gerai. Bet gal, sakau, susukim ją į popieriuką. Kas iš mūsiškių? Joana? Joana, kas čia darosi? Taip susiko, kada huėla. Nu, aš tau sakiau mažiau rūkyt. Pizdėts, man reikia balakstyt. Kur tu lėki į durnę, tu gi visiškai jau byta.
я бис. Алло. Радос Кельвин, как из наркотика испрекалет. Мана друга, ты попси руки, посаки, как дарит. Паси дарики, ты сау клизма. Юсак от подес? Эй, на щект. Клизма. Лабас вакарас, малануис матит. Не галет, это и танкщоу. Kas yra? Kam tos gėlės? Kad jūs žinotumėt, kaip jaučiasi sekso paragavusi moteris. Ji nori pakartot, nejaugi nesuprantat. Norit sekso? Taip noriu. Ir paprašyčiau greičiau, kol ta dūra negrįžo. Taigi, Joana, apsirūkė ir išlėkė palakstyt. Ei, nu gal čia dabar kur išlėkė, taigi aš gražesnė. Nu, blėt, viršūnė. O žinot, kokia pirma mintis man toptelėjo, kai jis man pystelėjo atpaktukų per galvą? Aš pasigailėjau, kad kai ko gyvenime dar nespėjau padaryti. Manęs neišpisote. Juk jūs dėl to galėtės? Ne, ne, man tiesiog buvo gaila, kad nepamatysiu šešto iPhone. Oi. Jokauju. Aišku, kad dėl jūsų. Žiūrovai visą filmą laukia, kada mes pasipisim. Mes negalim nuvilti žiūrovų. Tai davai, pasipisam. Kas čia? Čia aš, Janušas. Ha, sakai? Klausyk, turiu laisvą minutę, gal nori pasipisti? Kad ne, aš jau radau su ko pasipisti. Tai gal galėčiau prisijungti? Nemanau. Tai gal eik tu nachui tada. Ha, su malonumu. Alo? Šefe, čia jūs? A kas kalba? Honorata. Kodėl jūs skambinat? Algi sakiau tik ekstra atveju. Tai kaip tik toks atvejis dabar ir yra. Negaliu pasakyti koks. Atvažiuosit, pamatysit. Ką, filmo pabaiga? Taip, pizdėts.